Maloningasis tėve, ačiū tau už Jėzų Kristų, už viską, ką gavome jame dovanai. Nieko neužsitarnaudami, nieko nedarydami, kaip prašoma, kad kaip pasirodė gerumas ir meilė Dievo mūsų gelbėtojo gerumas ir meilė žmogui, jis išgelbėjo mus, tu išgelbėjai mus ne pagal mūsų teisumo darbus, bet pagal savo tikslą ir savo malonę, šventosios dvasios atnaujinimu. Išteisinai mus savo malonę. Dėkojame tau už tai. Taip pat dėkojame, kad galime studijuoti tavo raštą, pažinti, kas mes esame Kristuje, pažinti tavo planus, ką tu darysi su Izraelio tauta. Mes esam Kristaus kūnas, bet yra ir Izraelio tauta, tavo tauta, su kuria tu tūkstantmečiais bendravai ir davė jiems pažadus ir įkursi jiems karalystę žemėje, savo karalystę. Ir kai žiūrėsime į laišką Hebrajams, kur rašome apie tos dalykus, tegul tas žodis kalba mums, atnaujina mūsų protą, suteikia daugiau pažinimo. Dėkojame tau Kristaus vardu. Amen. Taip, laiškas Hebrajams. Laiškas Hebrajams, pirmas skyrius. Dievas, kuris įvairiais laikais ir įvairiais būdais praeitie kalbėjo tėvams per pranašus, šiomis paskutinėmis dienomis prakalbo mums per savo sūnų, kurį paskyrė visą ko paveldėtojų, per kurį taipogi padarė pasaulius, kuris būdamas jo šlovės spindesys bei tikslus jo asmens atvaizdas ir viską laikantį savo jėgo žodžiu, savimi nuvalęs mūsų nuodėmes, atsisėdo didenybės dešinėje aukštybėse, tapdamas tiek geresnis už angelus, kiek pranašesnį už juos paveldų gavo vardą. Nes kuriam iš angelų jis kada nors pasakė, tu esi mano sūnus, šią dieną aš tave pagimdžiau ir vėl, aš būsiu jam tėvas, o jis man bus sūnus. Ir vėl, kai įveda pirmagimį pasaulį, sako, ir te garbina jį visi dievo angelai. O apie angelus jis sako, jis padaro savo angelus dvasiumis ir savo tarnus ugnies liepsna. Bet sūnui, sako, tavo sostas, o dieve yra per amžių amžius, teisumo skeptras, tavo karalystės skeptras. Tu pamilai teisumą ir nekentėjai neteisybės, todėl dievas, tavo dievas, patepė tave džiaugsmo aliejumi, daugiau nei tavo bendrus. Ir tu viešpate, pradžioje padėjai žemės pamatą ir dangus yra tavo rankų darbai. Jie pražus, bet tu pasiliksi. Ir jie visi pasens kaip drabužis. Ir kai apsiausta juos suvinios ir jie bus pakeisti. Bet tu esi tas pats ir tavo metai nesibaigs. Bet kuriam iš angelių jis kada nors pasakė, sieskis mano dešinėje, kol padarysiu tavo priešus tavo pakojų. Argi jie visi nėra patarnaujančios dvasios išsiųstos patarnauti tiems, kurie bus išgelbimo paveldėtojai? Matom, pirmame skyriuje, laiško Hebrajams, iš karto pastebimas toks dalykas, kad Jėzus Kristus pristatomas, ar ne? Ką jis padarė dėl Izraelio tautos, kaip jis prisikėlė iš numirusių, kaip jisai įtvirtins visus pažadus, įgyvenins Izraeliui duotus pažadus, jis sumokėjo savo krauju už jų nuodėmes, nuvalė jų nuodėmes, atsisėdo didenybės sosto dešinėje. Ir taip pat matom šitam laiške, atsiprašau, šito laiško pirmame skyriuje, pristatomi ir angelai. Palyginamas Jėzus Kristus su angelais. Ir matom Jėzus Kristus pranašesnis už angelus. Kuo tai svarbu? Kodėl angelai? Nes tame skyriuje tiesiog visas skyrius apie angelus ir Jėzų Kristų. Čia angelai tą padarė, čia Jėzus Kristus tą padarė. Angelai tokie, o Jėzus Kristus toks.
Kodėl tas palyginimas ir antrame skyriuje irgi taip pat rašoma, todėl mes turime dar vėliau kreipti dėmesį tai, ką esame girdėję, kad kuriuo metu net neleistume tam išsprūsti, nes jei per angelus kalbėtas žodis buvo tvirtas ir kiekvienas nusižengimas bei neklusnumas gaudavo teisingą atlygio užmokestį, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžiojo išgelbėjimo, kuris pirmo buvo pradėtas kalbėti viešpatės. Angelai. Angelai svarbus. Todėl, kad Izraelio istorija, Dievo bendravimas su Izraelio tauta neatsiejamas nuo angelų tarnystės. Angelai nuolat dalyvavo Izraelio gyvenime. Be angelų Dievas nieko nedarė su Izraelio tauta. Ne taip pasakiau, bet dauguma pagrindė viską darė Dievas su Izraelio tauta per angelus. Jie buvo jo tarnai. Per angelus, tarp kitko, ką angelai, pažiūrėsime, atnešė Izraelio tautai Senąjį testamentą. Jėzus Kristus atnešė Naująjį testamentą. Naujasis testamentas tobulesnis. Ne ta prasme, kad Senasis testamentas blogas, bet Izraelyje yra blogybė. Jie yra silpni. Senasis testamentas negalėjo padaryti savo dėl to, kad Izraelio tauta yra bejėgė, silpna, nusidėliai, žmonės nusidėliai. Naujasis testamentas bus parengtas tuo, ką Dievas padarys, ką Jėzus Kristus padarys už Izraelio tautą. Taigi, angelai be galo svarbus Izraelio tautai. Ir turim įvertinti tą, vėl priminsiu, kad čia kalbama su Izraelio tauta. Dievas, kuris įvairiais laikais ir įvairiais būdais praeitie kalbėjo tėvams per pranašą, šiomis paskutinėmis dienomis prakalba mums per savo sūnų. Dievas kalba su Izraelio tauta. Ir Izraelio tauta žino apie angelus viską. Angelai nuolat dalyvavo Izraelio tautos gyvenime. Matom, kiek apreiškimų Danielius, ar ne, Marija, Juozapas, Senojo testamento pranašai, Mozė ir kiti. Dievas su jais bendravo per angelus. Atsiverskim apaštalų darbus septintą skyrių. Apaštalų darbai 7 skyrius. Apaštalų darbai 7 skyrius. Apaštalų darbai 7 skyrius. Taip, 30 eilutė. Nuo 29. Tada Mozė pabėgo dėl šio pasakymo ir buvo ateivis Midiano šalyje, kur pagimdė du sūnus. Ir pasibaigus 40 metų, Sinajaus kalno dykumoje, ten Mozė ganė savo uošvio avis, reiškia, jo švijos žemė buvo netoli Sinajaus kalno, šalia. Sinajaus kalno dykumoje jam pasirodė viešpatės angelas ugnies liepsnoje, krūme. Mozė pamatė, stebėjosi šio reginio ir kai artinusi tai pažiūrėti, jam atėjo viešpatės balsas, sakydamas, aš esu tavo tėvų dievas, Abraomo dievas ir Izaoko dievas ir Jokūbo dievas. Tada Mozė drebėjo ir nedrįso žiūrėti. Kai Mozė pamatė tą degantį krūmą, krūmas dega, bet nesudega, tai buvo angelas. Jis matė angelą. Dievas kalbėjo su Moze per angelą. Angelą siuntė. Ne pats asmeniškai, o angelą. Taigi matom, Dievas nuo pat pradžių, kai jau ruošėsi Izraelio tautą išvesti iš Egipto, nuo pat pradžių, kai jis užsimezgė viešpatės ir Izraelio tautos santykiai, ryšys, asmeninis ryšys, ne tik tai, kai žadėjo per Abraomą, ar ne, tuos pažadus, būsimai Izraelio tautai. Kai tik tai užsimezgė tas ryšys, Dievas viską pradėjo daryti su Izraelio tauta per angelą. Angelas kalbėjo. Viešpaties angelas.
Žiūrim toliau 38 eilutę. Jis yra tas, kalbama apie Mozę, kuris buvo bažnyčioje, dykumoje su angelu, kuris jam kalbėjo Sinajaus kalne ir su mūsų tėvais. Jis gavo gyvus ištartus žodžius, kad mums duotų. Matom, kad Mozė kalbėjo su angelu Sinajaus kalne. Sinajaus kalne, kai buvo duotas įstatymas Izraelio tautai, 10 dievo įsakymų ir kiti, angelas tai padarė. Angelas su Mozė kalbėjo. Atsiminam, kaip kalnas degė, rūko ir ne visas drebėjo. Angelas. Laiške Hebrajams rašoma, kad jie yra ugnies, kaip ten. Tai paskaitysiu. Laiške Hebrajams, pirmas skyrius. 7 eilutė. O apie angelus jis sako, jis padaro savo angelus dvasiomis ir savo tarnus ugnies liepsna. Degantis krūmas. Sinajaus kalnas visas degė. Ugnis? Ugnis asocijuojasi su angelais. Žiūrim to paties apaštalų darbo 7 skyriaus 53 eilutė. Nuo 52. Čia Steponas kreipiasi į netikinčius žydus. Kurio iš pranašų nepersiekėjo jūsų tėvai ir jie užmušė tuos, kurie iš anksto paskelbė teisėjo atėjimą, kurio jūs dabar esate išdavikai ir žudikai, kurie gavote įstatymą per angelų išsidėstymą ir jo nesilaikėte. Per angelų išsidėstymą. Armija angelų dalyvavo tuo metu, kai Dievas Izraeliui davė įstatymą. Dievas perdavė įstatymą Izraelio tautai per angelų rankas. Armija angelų. Jie įstatymą, jie kaip tam tikrą prasme įstatym leidžiai Izraelio tautai. Atsiverskim laišką Galatams 3 skyrių. Matom, kaip Dievas perdavė įstatymą per kelias rankas. Pirmiausia, patikėjo angelams, angelai perdavė tą įstatymą Mozei. Mozė perdavė tą įstatymą Izraelio tautai. Tas įstatymas keliavo per dviejas rankas, kol pasiekė Izraelio tautą. Laiškas Galatams 3 skyrius. Laiškas Galatams 3 skyrius. 19 eilutė. Tai kam reikalingas įstatymas? Jis buvo pridėtas dėl nusižengimų. Dėl nusižengimų. Įstatymas parodė nuodėmę. Izraelio nuodėmę. Mano Dievas džiaugiasi, kad davė Izraelio tautai įstatymą. Kad tai yra tai, Izraeli, kas tave nuves į pažadą šalį. Ne? Kokiu būdu Izraelis galėjo nueiti pažado šalį? Tikėjimu paklusdami viešpačiui. Dievas sako, kiek ilgai Izraelis netikės manimi? Rašoma išėjimo knygoje, skaičių knygoje. Kiek dar ilgai jie bus iškietėję, nepasitikės manimi? Nieko nekalbama apie įstatymą. Kiek dar ilgai jie nesilaikys įstatymą? Kiek ilgai manęs neklausys? Nepasitikės manimi. Kai žvalgai nuėjo apžiūrėti Jericho šalį, Jericho miestą, pažado šalį ir grįžo, Izraelis nenorėjo ten eiti, nes išsigando, ten milžinai gyvena, sienos aukštos, neturėjo nieko bendro su 10 dievų įsakymu, ar ne? 10 dievų įsakymu turi laikytis. Pasitikėti viešpačiu. Jis jūs įves. Ir atsimenam, kai buvo, jie keliavo aplinkui miestą, paskui Jozuė, kai juos įvedė. Jie įstatymo nesilaikė tuo metu. Jie ne įsakymo laikėsi, bet pasitikėjo viešpačiu. Ir tada griuvo. Hebrajų 11 skyriuje rašoma, kad
tikėjimu griuvo Jericho sienos, nes jie pasitikėjo viešpačiu. O įstatymas buvo pridėtas dėl nusižengimų. Tai nebuvo palaiminimo sandora, tai įstatymo sandora. Tai nebuvo palaiminimas Izraelio tautai, bet tai buvo pasmerkimas Izraelio tautai. Jūs nusidėliai. Gerai, skaitom laišką Galatams 3 skyrių 19 eilutę. Tai kam reikalingas įstatymas, jis buvo pridėtas dėl nusižengimų, kol atei sėkla, kuriai buvo duotas pažadas ir buvo parengtas per angelus tarpininko rankoje. Per angelus tarpininkas Mozė. Matom. Dievas kalbėjo su Izraelio tauta per angelus. Per angelus davė Mozės įstatymą, Dievo įstatymą, kuris buvo pavadintas Mozės įstatymu. Angelai neatsiejami nuo Izraelio tautos gyvenimo. Ir Izraelis, tai Izraelis skaitydamas apie angelus, jau iš karto žino, supranta, kas čia turi omeny. Jiems pažįstama aplinka. Angelai. Jie davė Izraelio įstatymą, įtvirtino įstatymą, sujungė Izraelio tautą su savo Dievu, Izraelis įstojo į tą įstatymo sandorą, bet žinom, kad tai įstatymas nebuvo naudingas Izraelio tautai. Todėl kai angelai davė tą įstatymą, Mozei kalnas visas degė, drebėjo, griaudėjo, baimė apėmė visus Izraelio stovykloje. Nieko gero, ar ne? Nebuvo maloniai ramybė jums. O tai buvo įstatymo smerkiančio žmogų pristatymas. Atsiverskim laišką Hebrajams 12 skyrių. Laiškas Hebrajams 12 skyrius. 12 skyrius. Nuo 18 eilutės. Nes jūs netėjote prie paliečiamo ir ugnimi degusio kalno, nei prie juodumo ir tamsybės ir audros. Degė kalnas, juodumas, tamsybė, audra. Kas sukėlė visą tą, visą tą stichiją, tos reiškinius. Angelai. Angelas. Galima įsivaizduoti, kokia gale angelų yra. Stovi ant kalno ir dega visas kalnas, dreba, tamsus debesis ar ne, ir panašiai. Audra. Audros, 19 eilutė. Ir trimito garso, ir žodžių balso, kurį girdėjusie maldavo, kad jiems nebebūtų kalbama žodis. Nes jie negalėjo pakelti to, kas buvo įsakyta. Ir nors žveris paliestų kalną, bus užmėtytas akmenimis arba perdurta strėle. Ir reginys buvo toks baisus, kad Mozė tarė, aš be galo bijau ir drebu. Štai kaip buvo, kaip atrodė įstatymo pristatymas Izraelio tautai. Štai kaip atrodė Izraelio tautos ir sujungimas su įstatymu, įpareigojimas juos laikytis to įstatymo. Tai buvo baisi diena, iš tikrųjų. Ir žinom, kad įstatymas nieko gero netnešė Izraelio tautai. Tik parodė, kad jie yra nusidėliai. Jokių palaiminimų. Kur Izraelis atsidūrė nesilaikydami įstatymo? Tremtyje. 70 metų tame ištremti buvo į Babiloną. Todėl, kad nesilaikė įstatymo. Per angelus duotas įstatymas tik pasmerkė Izraelio tautą. Atsiverskim Jono Evangeliją 1 skyrių. Jono Evangeliją 1 skyrių. Bet kai pasirodė Jėzus Kristus, jis atnešė, kaip sakyti, tuos atgaivos vėjus, kaip ten pasakyti. Paputė geri vėjai. Šilti vėjai paputė į Izraelio tautos pusę. Jono Evangelija, pirmas skyrius.
pirmas skyrius, 14 eilutė. Ir žodis pasidarė kūnu ir gyveno tarp mūsų. Ir mes matėme jo šlovę, kaip Dievo viengimio šlovę. Pilnas malonės ir tiesos. Jis pilnas malonės. Jo lūpomis kalba malonė. Angelai kai kalbėjo, kalnas drebėjo, degė. Jėzus Kristus atėjo su malonė. Atėjo gelbėti savo tautą. Iš jų beviltiškos padėties. Atėjo atpirkti tuos, kurie sulaužė įstatymą. Nuostabus laikai prasidėjo Jėzui atėjus pas Izraelio tautą, kuriuo jie laukė nuo Mozės laikų, nuo pranašų laikų, kai jie pranašavo apie ateisintį gelbėtoją. Taigi angelai pristatė Izraelio tautą įstatymą ir tas įstatymas nieko gero netnešė. Ir angelai, kas vyko, kai Izraelio tauta nesilaikė įstatymo, Dievas per angelus juos baudė. Grįžkime į laišką Hebrajams antrą skyrių. Atsiverskim laišką Hebrajams antrą skyrių. Antrą eilutę. Nes jei per angelus kalbėtas žodis buvo tvirtas, ir kiekvienas nusižengimas bei neklusnumas gaudavo teisingą atlygio užmokestį, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbimo? Per angelus Dievas baudė Izraelio tautą. Angelai bausdavo. Jie yra ta šitie ugnies liepsna. Deganti liepsna. Angelai degančios liepsnos. Vieniems jie degančios liepsnos, kitiems jie padėjėjai. Žiūrėsime rytai. Degančios liepsnos netikintiems. O tiems, kurie pasitiki viešpačiu. Ne tie, kurie laikosi įstatymo, bet kurie pasitiki viešpačiu. Jiems padeda angelai. Padėdavo. Atsiverskim pirmą laišką korintiečiams 10 skyrių. Paulius irgi rašo apie Izraelio tautos istoriją. Kas vyko su jais? Pirmas laiškas korintiečiams 10 skyrius. Pirmas korintiečiams 10 skyrius. Be to, broliai, nenoriu, kad būtumėte nežinantis, kaip visi mūsų tėvai, reiškia Pauliaus ir žydų, buvo po debesimi ir visi perėjo per jūrą ir visi buvo pakrikštyti Mozei debesyje ir jūroje. Penktą eilutę. Bet daugelis šių dievas buvo nelabai patenkintas, nes jie buvo sunaikinti dykumoje. Ai, beje, čia rašoma apie Kristų trečią eilutę. Ir visi valgė tą patį dvasinį maistą ir visi gėrė tą patį dvasinį gėrimą, nes jie gėrė iš tos dvasinės uolos, kuris sekė paskui juos ir ta uola buvo Kristus. Kristus jau tada rūpinosi savo tauta, bet jo reikėjo pasitikėti. Čia neturėjo nieko bendra su įstatymo laikymusi, su pasitikėjimu. Jie turėjo pasitikėti, kad viešpats jais pasirūpins toje dykumoje, juos nuves į pažado šalį. Jie nepasitikėjo jo. Jie tik šaukė, viską, ką viešpats sako įstatyme, mes to laikysimės. Koks bukumas žmogaus, ar ne? Kaip tu gali laikytis? Įstatymas aiškiai sako, tu nusidėlis. Žiūrim, taip, 10 eilutė. Ir nemurmėkite, kaip ir kai kurie iš jų murmėjo ir buvo naikintojo sunaikinti. Sunaikino, angelas sunaikino tuos, kurie murmėjo. Dievas per angelus bausdavo netikinčiuosius. Izraelio tauta buvo visa Dievo tauta, bet tarp jų buvo tikintis ir netikintis. Kaip ir ateityje bus. Dievas Izraelio tautos Dievas, bet išgelbėti bus tik tais, likutis bus išgelbėtas. Tie, kurie pasitiki viešpačiu. Ir kai bus pirmasis Izraelio tautos prisikelimas, kur rašoma apreiškimo knygoje 20 skyriuje, prikelti bus tikintieji, kurie praeityje tikėjo.
Abraomas, Izaokas, Jokūbas, Mozė, va, visi tie, Jozuė. Visi tie, kurie pasitikėjo, bus prikelti. Ne visas Izraelis bus išgelbėtas. Ir angelai bausdavo netikinčius. O tikintiesiems jis padėdavo. Atsiverskim antrą karalių knygą, šeštas skyrius. Antrą karalių knygą, šeštas skyrius. Čia kalbam apie angelus, kad jie yra ugnies liepsnos. Angelo nesudeginsi, jis ugnies liepsna. Antra karalių knyga, šeštas skyrius. Antra karalių knyga, šeštas skyrius. Septynioliktą eilutę. Ir Elišą meldėsi ir tarė, viešpatė, meldžiu tave, atverk jo akis, kad matytų. Ir viešpats atvėrė jaunuolio akis. Ir jis matė. Ir štai kalnas buvo pilnas ugninių žirgų ir vežimų aplink Elišą. Čia angelai, angelų kariuomenė, ugniniai žirgai, ne tik tai patys angelai degantis, ane, bet ir žirgai, vežimai, degantis. Jie yra ugnies liepsna. Atsiverskim 34 psalmę. 34 psalmę. Jie patarnavo Izraelio tautai, Izraelio tautos išgelbėjimui. Jie buvo tarnai. Bet jie buvo viršesni valdžia už Izraelį, už Izraelio tautą. Nes Izraelis, atsimenat, kai tas angelas kalbėjo, Mozės tame Sinajaus kalne, kalnas drebėjo, degė. Mozė sako, aš drebu visas, bijau ir drebu. Psalm, 34 psalmė. 34 psalmė, 7 eilutė. Viešpatės angelas stovyklauja aplink tuos, kurie jo bijo ir juos išvaduoja. Angelas išvaduoja tuos, kurie pasitiki viešpačių, kurie bijo viešpatės, tikinčiuosius. Netikinčiuosius jis baudžia, tikintiesiems jis padeda. Atsiverskim 91 psalmę, visi ją žino. Ir daugumai cituoja tiesiog aklai. Todėl, kad, nu, labai gražus pažadai. Bet jie neturi nieko bendra su mumis. Mes neturim angelų sargų. Kaip dauguma tikinčiųjų mano. 91 psalmė. Kas gyvena aukščiausioje slaptavietėje, tas pasiliks Vieš visą galio šešėlyje. Aš sakysiu apie viešpatį, jis mano prieglopsis ir mano tvirtovė, mano dievas, juo pasitikėsiu. Tikrai jis tavi išvaduos iš paukščių medžiotojo kilpos ir iš pražutingo maro. Matom, viešpats rūpinasi tuo, išvaduoja tą, kuris juo pasitikė. Ne visas Izraelis sulauks šito pažado. Tik tie, kurie pasitikės. O tie, kurie nepasitikės, atvirkščiai, angelai juos baus. Bausmė bus. Žiauri bausmė. Apreiškimo knygoje rašoma, ar ne, apie angelus, ką angelai darys. Mes studijavome apreiškimo knygą. Kiek jie bausmių, dievo bausmių, reiškia, kokias bausmes jie naudos prieš netikinčius. Matėm, kokie baisūs dalykai ten bus. Žmonijos laukia baisūs dalykai. Netikinčiųjų. Tikinčiaisiais Dievas pasirūpins. Tikinčiaisiais Dievas, rašoma, 3,5 metų, ar ne, Izraelio tauta bus 3,5 metų bus nuvesta į dykumą ant erelio sparnų. Ir Dievas maitins juos maną, rūpinsis jais. Saugos juos nuo priešo. Netikinčiuosius naikins.
bus aišku dar likutis, kuris bus pasilikęs, jie bus persikėjami, jie bus žudami antikristo. Bet ne angelų, ne dievo angelai juos smerks, ar ne, išlies viešpatės rūstybę, bet antikristas jo žudys. Bet netikintiesiems, ant netikinčiųjų, kuris viešpatės rūstybė, per tą 7 metų suspaudimo laikotarpį ir angelai bus tos liepsnos tarnai. Patarnaujančios dvasios. pirma psalmė. Kas skaitom toliau 3 eilutė. Tikrai jis tave išvaduos iš paukščių medžiotojo kilpos ir iš pražutingo maro. Savo plunksnomis jis tave apdengs ir po jos sparnais tu pasitikėsi. Jo tiesa bus tavo didysis ir mažasis skydas. Čia tas, kuris pasitiki viešpatės tiesa. Viešpačiu pasitiki. Jo viešpats nepleis, jo nepaliks. Juo rūpinsis. Tu, 5 eilutė, tu naktį nebijosi dėl siaubo, nei dėl strėlės, kuris skraido dieną, nei dėl maro, kuris vaikšto tamsoje, nei dėl sunaikinimo, kuris nusiaubė vidurdienyje. Bus tų dalykų 7 metų suspaudimo laikotarpiu. Ir tikintieji bus apsaugoti nuo to, kurie pasitikės viešpačiu. Tavo pašonėje kris 1000 ir 10 000 tavo dešinėje, bet prie tavęs tai nepriartės. Kai Jėzus Kristus ateis bausti savo priešų. Ar ne? Naikins juos. Mes studijavome apreiškimo knygą apie Armagedono mūšį, kaip Jėzus Kristus sugrįš 2 kartą į žemę ir kaip jisai naikins savo priešus. Tikintieji bus apsaugoti nuo to. Jie matys, ten 1000 kris jų, vieni kairiai, kiti dešiniai, bet tikinčiųjų tai nepalies. Jie bus apsaugoti nuo viso to. Bet prie tavęs tai nepriartės, tik savo akimi žiūrės ir matysi nedorelio atlyginimą. Kadangi tu padarėjai viešpatį, kuris yra mano prieglopsis, tai yra aukščiausiai savo buveinė, tu pasitikėjai viešpačiu. Jį laikai savo namais, savo šventovę. Tau neatsitiks nieko pikto ir jokie rykštė nepriartės prie tavo buveinės. Nes jis įpareigoja savo angelus dėl tavęs, kad saugotų tave visuose tavo keliuose. Ant rankų jie tave nešios, kad neužsigautum kojos į akmenį. Tu mindysi liūtą ir gyvatę, sutrypsi po kojomis jauniklį liūtą ir slibina šetoną. Šetonas neturės jiems galios, nes viešpats jos saugos. Viešpats jos apsaugos nuo pikto. Ta malda, ar ne? Apsaugok mus nuo pikto. Tėve mūsų, saugok mus nuo pikto. Ta malda turės savo paskirtį tuo metu. Ir šita 91 psalmė neturi nieko bendra su mumis, su Kristaus kūnu. Čia Dievas kalba Izraelio tautai. Ką Dievas darė praeityje, bet ypač ką Dievas darys ateityje. 7 metų suspaudimo laikotarpiu, kai Izraelis mažoji kaimenė pasitikės savo viešpačiu. Jūs jų savo angelus, kurie naikins priešus, apsaugos tikinčiuosius. Atsiverskim Mato evangeliją 26 skyrių. Mato evangeliją 26 skyrių. Angelai bus parengtyje, pasirengę padėti Izraelio tautai ir pasirengę atkeršyti netikintiems. Mato evangeliją 26 skyrius. Atsimenat, kai Jėzus buvo alyvų kalne, kai buvo tas momentas, ta didžioji diena, kai jam žinojo, kad turės stoti į kovą su šetonu ir patirti antrąją mirtį už mus, už Izraelio tautą. Jis nenorėjo to daryti. Jo visi išgyvenimai sako, nenoriu aš to. Bet jis pakluso tėvo valiai. Jis nenorėjo, bet žinojo, kad tėvas nori. Jis pasitikėjo. Gyveno tikėjimu.
Nepasidavė emocijoms. Tikėjimas. Tikėjimas nebūtinai reiškia, kad tu visuomet džiaugiesi, linksmas esi, reiškia, tu gyveni tikėjimu. Nebūtinai. Būna tokių momentų, kada reikia pasitikėti, kai tu liūdnas, kai tu prislėgtas, kaip Jėzus Kristus, sako, mano siela mirtinai nuliūdusi. 20, Mato Evangelija 26 skyrius. 26 skyrius, 53 eilutė. Tu manai, kad dabar negalėčiau melsti savo tėvui ir jis bematant neduotų man daugiau kaip 12 legionų angelų? Bet kaip tada išsipildytų raštai, kad šitaip turi būti? Jėzus sako, aš turiu išpildyti raštus, aš turiu išgerti šitą taurę. Mane turi suimti. Aš turiu užbaigti dar tą darbą, kuriam aš esu paskirtas, dėl kurio aš atėjau. Nes Dievas galėtų atsiųsti 12 legionų. Daugiau kaip 12 legionų. 12 Izraelio genčių. Angelai buvo pasiruošę naikinti priešus. Tokioj parengti angelai bus ateinančių laikotarpių, apie kurį rašo laiškas Hebrajams, paskutinėmis dienomis prakalba mums per viešpatį Jėzų Kristų. Per savo sūnų. Atsiverskime Mato Evangeliją 13 skyrių. 13 skyrių. 13 skyrius. 41 eilutė. Čia Jėzus Kristus kalba palyginimais. 41 eilutė. Žmogaus sūnus pasiū savo angelus ir jie išrinks iš jo karalystės viską, kas piktina ir darančiuosius neteisybę. Ir mes juos į ugnies krosnį, ten bus kauksmas ir dantų griežimas. Tada teisėjai spindės kaip saulė savo tėvo karalystėje. Angelai bus pasiūsti naikinti priešų. Ir mes juos į ugnį. Atliks bausmę. Dievo bausmę. Bet tikinčiuosius angelai išvaduos. Jais pasirūpins, juos saugiai parves į pažado žemę. Atsiverskime Mato Evangeliją 24 skyrių. 24 skyrius, 31 eilutė. Ir jis pasiūs savo angelus su didžiu trimito garsu. Ir jie surinks jo išrinktuosius iš keturių vėjų nuo vieno dangaus galo iki kito. Priešai bus naikinami, bet tikinčiųjų tai nepalies. Nors ten kris tūkstančiai, ar ne, kairiai ir dešiniai, bet tų, kurie pasitikės viešpačiu, tos nelaimės nepalies. Angelai vienus naikins, netikinčiuosius, baus naikins, o tikintiesiems padės, juos išgelbės, išvaduos, apsaugos. Ir grįžkime laišką Hebrajams. Senojo testamento laikais Izraelio tauta buvo atsakinga prieš angelus. Angelai padėdavo, bausdavo. Lygiai tas pats bus ir ateityje. Dievas taip pat juos naudos ir ateityje. Ir mes matome apreiškimo knygoje. Nėra skyriaus, kuriame nebūtų parašyta apie angelus. Apie jų veiklą. Kaip jie dalyvaus tame 7 metų suspaudimo laikotarpyje. Tačiau ir Dievas perspėja. Laiškas Hebrajams perspėja Izraelio tautą. Žiūrim, laišką Hebrajams antrą skyrių. Todėl mes turime dar uoliau kreipti dėmesį į tai, ką esame girdėję, kad kuriuo metu neleistume tam išsprūsti.
Nes jei per angelus kalbėtas žodis buvo tvirtas ir kiekvienas nusižengimas bei neklusnumas gaudavo teisingą atlygio užmokestį, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti viešpaties ir mums patvirtintas jį girdėjusiųjų. Jeigu jūs buvote baudžiami, teisingai baudžiami per angelus Senojo testamento laikais, tai kaip dar labiau nebūsite baudžiami ateityje viešpatis? Viešpats baus per angelus. Bet čia Izraelio tauta perspėjama, kad jūs dabar jau bendraujate nebe su angelais. Nebe su angelais turite reikalą kaip Senojo testamento laikais. Bet su pačiu viešpačiu. Su pačiu viešpačiu. Neveltui pirmame skyriuje laiške Hebrajams ir pristatomas Jėzus Kristus kaip rašoma ketvirtą eilutę. Tapdamas tiek geresnis už angelus, kiek pranašesnį už juos paveldų gavo vardą. Jis pranašesnis už angelus. Jis visko paveldėtojas, antroji eilutė rašoma. Jis viską paveldėjo. Penktą eilutę. Nes kuriam iš angelų jis kada nors pasakė, tu esi mano sūnus, šią dieną aš tave pagimdžiau. Jis pranašesnis už angelus, jis geresnis už angelus. Toliau rašoma šeštą eilutę. Ir vėl, kai įveda pirmagimį pasaulį, sako ir tergarbina jį visi dievo angelai. Izraeliui pristatomas Jėzus Kristus kaip tas, kurį angelai netgi garbina. Jam paklūsta visos valdžios. Jūs, Dievas pristato Izraelio tautai Jėzų Kristų ir perspėja juos, kad dabar jūs turite reikalą su pačiu Dievu, pačiu kūrėju, kuris buvo tapęs žmogumi dėl jūsų. Ir tikėjimu įvykdė tai, kas buvo reikalauta, ko Dievas norėjo, jis įvykdė Dievo valią, kaip žmogus, pasitikėdamas Dievu, viešpačiu, ir gavo daug prakilnesnį vardą negu angelai. Te garbina jį visi Dievo angelai. O apie angelus jis sako, jis padaro savo angelus dvasiomis ir savo tarnus ugnies liepsna. Bet sūnui sako, tavo sostas, o Dieve, yra per amžius teisumo skeptras, tavo karalystės skeptras. Angelai tik tarnai, ugnies dvasios, bet sūnus pats Dievas. Pats Dievas, kuris sėdi sostą kaip karalių karalius viešpačių viešpats. Dešimta eilutė ir kas dar rašom apie jį. Tu viešpatė pradžioje padėjai žemės pamatą ir dangus yra tavo rankų darbai. Jie pražus, bet tu pasiliksi ir jie visi pasens kaip drabužis. Jis yra kūrėjas. Visatos kūrėjas, dangaus ir žemės kūrėjas. Trylikta eilutė. Bet kuriam iš angelų jis kada nors pasakė, sieskis mano dešinėje, kol padarysiu tavo priešus tavo pakojų. Argi jie visi nėra patarnaujančios dvasios? Angelai tik patarnaujančios dvasios. O jis, Jėzus Kristus, yra tas, kuriam pajungtos visos valdžios. Viskas yra po jo kojomis. Jis atsistos ir tryps savo priešus. Ir Dievas perspėja Izraelio tautą. Jei per angelus jums buvo riesta, ar ne už visus nusižengimus buvote baudžiami, teisingai baudžiami, tai kaip bus dar blogiau jums, jei nepaklusite, rašoma, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti viešpatės ir mums patvirtintas jį girdėjusiųjų. Jei per angelus jums buvo baisu neklusniesiems, čia viešpats kreipiasi į neklusniuosius, perspėja juos
Dievas kreipiasi laiške Hebrajams į visą Izraelio tautą ir perspėja neklusniuosius. Žiūrėkit, paskaitykit Seną testamentą, ko susilaukė tie, kurie neklausė manęs. Ką angelai su jais padarė. Tai kiek bus blogiau, kai jūs nepaklusite pačiam Dievui, kuris buvo tapęs žmogumi, kuris yra kūrėjas. Per jį dabar Dievas kalba su jumis. Per sūnų. Kas bus, kai jo nepaklusit? Jam nepaklusit jo balsui. Bus daug blogiau. Nepalyginus blogiau. Amžina pragaištis. Taigi matom, Jėzus Kristus sugretinamas su angelais. Ir jis pristatomas kaip daug pranašesnis už angelus. Izraelio tauta pažįsta angelus, ką Dievas darė per angelus su Izraelio tauta. Ar ne? Ir dabar štai pristatoma, ką dabar Dievas daro per savo sūnų, kuris yra pranašesnis už angelus. Daug prakilnesnis, geresnis, galingesnis. Jis ir žmogus, bet jis ir Dievas. Jis ne tik Dievas, jis ir žmogus. Jis ne tik žmogus, jis ir Dievas. Gerai, dabar paskaitykim. Taip, laiškas Hebrajams antras skyrius. Todėl mes turime dar vėliau kreipti dėmesį tai, ką esame girdėję, kad kuriuo metu neleistume tam išsprūsti. Nes jei per angelus kalbėtas žodis buvo tvirtas ir kiekvienas nusižengimas bei neklausnumas gaudavo teisingą atlygį užmokestį, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti viešpatės? Koks čia išgelbėjimas? Apie kokį čia išgelbėjimą kalbama? Pirmiausia, turim suvokti, kad Biblijoje kalbama yra ne vienas išgelbėjimas. Netgi yra kelios išgelbėjimų rūšis. Atsiverskime pirmą laišką Timotiejui. Pirmas laiškas Timotiejui, ketvirtas skyrius. Pirmas Timotiejui, ketvirtas skyrius. 16 eilutė. Žiūrėk savęs ir mokslo. Pasilik juose, nes tai darydamas išgelbėsi ir save, ir tuos, kurie tavęs klausosi. Ar čia kalbam apie sielos išgelbėjimą? Ne. Timotiejus jau buvo išgelbėtas. Jis jau buvo išgelbėtas Dievo malone. Bet rašoma, kad tai darydamas, žiūrėdamas savęs ir mokslo, pasilikdamas tame mokyme, tu išgelbėsi ir save, ir tuos, kurie tavęs klausosi. Skelbdamas tą mokslą. Save išgelbėsi. Nes sielą išgelbėsi nuo pragaro, ne, nuo bausmės. Bet išgelbėsi nuo paklydimo, nuo melo, nuo apgaulės. Nes tam pačiam ketvirtame skyriuje pradedama pačiuose pirmuose eilutėse rašoma, dvasia gi aiškiai sako, kad paskutiniais laikais kai kurie atsitrauks nuo tikėjimo, sutelkdami dėmesį su viliojančias dvasias ir velnių mokslus. Ir Timotiejus turi kreipti dėmesį tą mokslą, kuris jam patikėtas, kurį Paulius jam patikėjo. Pats pasilikti tame moksle ir kitiems jį skelbti. Ir taip išgelbės ir savi, ir tuos, kurie klausosi. Išgelbės nuo tų velnių dvasių, nuo to klaidingo mokslo. Tai buvo aktualu tais laikais ir tai yra aktualu šiandieną. Mes pasilikdami Pauliaus mokyme tose jo laiškuose, studijuodami jo laiškus, pasitikėdami jais, mes išvaduojame save, gelbėjame save nuo melo, kuris yra pasaulyje, kuris yra religijose. Tai matom, kad išgelbėjimas nebūtinai reiškia sielos išgelbėjimas iš pražūties, iš pragaro. Atsiverskim laišką Efeziečiams antrą skyrių.
Laiškas Efeziečiams antras skyrius. Laiškas Efeziečiams antras skyrius. Aštunta eilutė. Nes jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Ne dėl darbų, dant kuris nesigirtų. Čia jau kalbama apie mūsų sielos išgelbėjimą. Dievas mus išgelbėjo savo malonę. Vien dėl to, kad mes pasitikėjome juo. Kad pasitikėjome Kristumi. Mes pasitikėjome, kad Kristus mirė už mūsų nuodėmes ir trečią dieną prisikėlė. Už mūsų nuodėmes sumokėjo savo krauju. Jis mūsų atpirkėjas. Dievas už tai mus išgelbėjo. Tai jis padarė per savo malonę. Jo malonės dėka mes išgelbėti. Nes mes juk nieko nedarėme, ar ne? Savo darbais, jokiais gerais darbais, jokiais... Nieko mes nepadarėme, dėl ko Dievas mus galėtų išgelbėti. Per Kristų mes išgelbėti. Kristus atliko visą tą darbą, dėl kurio pagrindu Dievas mus išgelbėjo. Mums tiesiog reikėjo pasitikėti. Mes išgelbėti Dievo malonę. Ne mūsų darbais, bet Dievo malonę. Čia kalbama apie mūsų sielų išgelbėjimą. Dabar grįžkime į laišką Hebrajams antrą skyrių. Laiškas Hebrajams antras skyrius trečia eilutė. Tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti Viešpaties ir mums patvirtintas jį girdėjusiųjų. Čia kalbama pirmiausia. Laiškas Hebrajams pirmas skyrius pirma eilutė. Ką sako? Dievas, kuris įvairiais laikais ir įvairiais būdais praeitie kalbėjo tėvams per pranašus, šiomis paskutinėmis dienomis prakalbo mums per savo sūnų. Į ką Dievas kreipiasi? Izraelio tautą, su kuriais praeitie kalbėjo per pranašus. Izraelis yra pranašų vaikai. Ir tos sandoros, kurie Dievas su jais sudarė. Dievas kalba su Izraelio tauta per savo sūnų. Ir ką? Ir trečioji lūtai, antrame skyriuje trečioji lūtai kalbama, tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti Viešpaties. Kada Viešpats pirmą kartą kalbėjo Izraelio tautai? Atsiverskim, Mato Evangelija 15 skyrių. Mato Evangelija 15 skyrius. Kai Viešpats Jėzus Kristus buvo atėjęs pirmą kartą į žemę, Izraelio žemę, pas ką jis buvo atėjęs? 24 eilutė. Mato Evangelija 15 skyrius 24 eilutė. Bet jis atsakydamas tarė, aš esu siūstas tik pas pražuvusias Izraelio namų avis. Jis buvo atėjęs tik pas Izraelio tautą. Tik Izraelio tautą jis skelbė išgelbėjimą. Atsiverskim Mato Evangelija 10 skyrius. Išrenka 12 apaštalų iš mokinių ir juos išsiunčia. 10 skyrius 5 eilutė. Tuos 12 Jėzus išsiuntė ir jiems įsakė, sakydamas, neikite į pagonių kelią ir neikite į jokį samariečių miestą, bet verčiau eikite pas pražuvusias Izraelio namų avis. Ir kai eisite, skelbkite, sakydami, dangaus karalystė yra čia pat. Skelbkite tą karalystės evangeliją, tą išgelbėjimą. Jis siuntė savo apaštalus pas Izraelio tautą skelbti išgelbėjimą. Ir pirma Viešpats skelbė tą išgelbėjimą, ar ne, dangaus karalystė čia pat ir paskui siuntė savo apaštalus. Visas tas išgelbėjimas buvo skirtas Izraelio tautai. Pirma Viešpats pradėjo kalbėti tą išgelbėjimą Izraelio tautai. Atsiverskim Luko Evangeliją 19 skyrių. Luko Evangelija 19 skyrius. 19 skyrius. Luko Evangelija 19 skyrius. Luko Evangelija 19 skyrius. Devinta eilutė. Čia
su Zachiejumi kalba viešpats. Ir Jėzus jam tarė Zachiejui, šią dieną iš jos namus atėjo išgelbėjimas, kadangi ir jis yra Abraomo sūnus. Nes žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti to, kas pražuvė. Jėzus Kristus buvo atėjęs pas 12 Izraelio genčių. Ar ne? Atėjo gelbėti Abraomo vaikų. Abraomo sūnų. Nes kadangi ir jis yra Abraomo sūnus. Iš jos namus atėjo išgelbėjimas. Kadangi ir jis yra Abraomo sūnus. Štai kam viešpats kelbė išgelbėjimą. Viešpats pirmą kalbėjo, pradėjo kalbėti išgelbėjimą. Pradėjo skelbti išgelbėjimą. Grįžkime į laišką Hebrajams antrą skyrių. Trečia eilutė. Tai kaip mes pabėgsime, jei nepaisysime tokio didžio išgelbėjimo, kuris pirma buvo pradėtas kalbėti viešpatės. Viešpats skelbė išgelbėjimą. Izraelio tautai. Ir mums patvirtintas jį girdėjusiųjų, kas jį girdėjo, 12 paštalų. Ir kiti paskui per sėkminės, kurie gavo šventąją dvasę. Ir Dievui jiems liūdėjant ženklais ir nuostabomis ir įvairiais stebuklais ir šventosios dvasios dovanomis pagal jo valią. Atsiverskime paštalų darbus 5 skyrių. Ir čia pabaigsim. Kam skelbė šitie šventosios dvasios gavę žydai tą mažoji kaimenė, ką jie skelbė tą karalystės evangeliją, tą išgelbėjimą. Apaštalų darbai 5 skyrius. Čia Petras kreipėsi Izraelio tautą. 30 eilutė. Mūsų tėvų Dievas prikėlė Jėzų, kurį jūs užmušate ir pakabinote ant medžio. Jį Dievas išaukštino savo dešinę, kad būtų kunigaikštis ir gelbėtojas. Idant suteiktų Izraeliui atgailą ir nuodėmių atleidimą. Kam? 12 paštalų ir visi kiti galilėjiečiai gavę šventąją dvasę ir visi tie tūkstančiai, kurie prisijungė. Kam jie skelbė tą karalystės evangeliją, tą išgelbėjimą, kurį pirmą kalbėjo viešpats? Izraelio tautai. Tai viešpats Jėzus Kristus buvo Izraelio tautos gelbėtojas tuo metu. Taigi, kas čia parašyta laiške Hebrajams antrame skyriuje apie tą išgelbimą, neturi nieko bendra su Kristaus kūnu, su mumis. Tai yra susiję su Izraelio tauta. Ir Paulius rašo laiške Galatams antrame skyriuje, kad jis kelbė ne apie pjaustymą evangeliją, o Petras apie pjaustymą. Gerai, baikim tada šiandieną. Ačiū tau, Tėve, už tavo žodį. Tegu tai įsitvirtina mumise, atnaujina mūsų vidinį žmogų. Tai mes labiau pažintume tuos dalykus. Dėkojame tavo sūnaus vardu. Amen.